ruošiamės pirmai kelionei. Važiuosime pagal Флитхенда. Через Паневежес стоят две промежуточные точки. Значит, маршрут проложил менеджер. Менеджеру привет. Нажимаем навигация. Поехали. Tai va, atvažiavom į pakrovimą Retal Lietuva. Atvairavau visą kelią nuo Šiaulių iki Lentvario. Noriu į tualetą. Čia ne ofisas, kad nueini fancy tualetuką. Einu ieškot. Kaip tikras furistas su kroksiukais, baltos kainytės, čia kailiukas, bunastas dovana. Nu ir ką, 4 vilkikai kraunasi, bet pasižiūrėkit, kokie pasi ratai. Nieks nenorėtų turbūt šalia jo taip stovėti. Nice. Tai va, vairuojam 460 Volvo iSafe, beveik 13 litrų variklis. Vėliau truputį papasakosiu, kaip mes gyvenam. Tai normalus furistas nelipa į vidų su tapkiam arba su batais, tai reikia batus pasidėti čia. Tai irgi iš tikrųjų nėra labai lengvas dalykas. Sergei, šitą apdėlai aš? Ja, buterbrodai. O, buterbrodai. Aš daužiu stažorą karmyti. Tai va, furistai taip padeda tapkutės. Ir užsidarai durį tės. Sergei gatovit nam, не знаю, чай, кофе. Потанцуем. Что тут у нас? Холодильник, смотрю. Так, у нас тушенка, супы консервированные. Есть молоко для кофе, добавка. Тут у нас крупы. Там у нас яйца, тоже крупы. Что у нас в холодильнике? Замороженное мясо, овощи свежие, замаринованное мясо уже в аджике, курица, стейки, потом ребрышки. Короче, голодать не будем. Не должны, но я не уверен. Переходим на трехразовое питание. Понедельник, среда, пятница. 12 валандų. Visi ofise einat pietų valgyti skanių pas mus Girteka parke. Jūs galvojat, kad aš blogiau turiu? Su muštinuku Sergejus padarė. Arba tytės iš Girtekos paduko. Fantastika. Tai va, pasikrovėme lentvarį. Užduotį turėjom, kad turėsim tik tai pakrovimą lentvarį. Bet esame atsakingi vairuotojai. Pusė priekabos tik pakrovė. Kas per reikalai? Tai pasirodo, turime dasikrovimą Klaipėdoje. Važiuosim į Klaipėdą, tikiuosi, kad spėsim šiandien įkelti. Tai va tiek, atidžiai reikia. Atidžiai. Nu ką, pilomės kūrą viadoj. Viskas pagal Флитхенда instrukciją važiuojam. Niekad nesupylęs, pasižiūrėsim, kiek čia laiko užtruksim degaliniai. Į bankus montuojame tokias sėtkės. Va matote, kad negalima būtų įpilti, įkišti šlangos ir kad vagis nevoktų. Bet kas atsitinka, Europoje neretai išpjaunamos yra skylės, kad būtų pavogtas kūras. Neturime tokių atvejų dažnų, bet tokie atvejai pasitaiko. Nors Sergejus sako, Norvegijoje kūro vagišių nebūna. Va, norime nufilmuoti kodus. Va, taip atrodo kodai, kuriuos gaunam ir mes su jais einame, juos pasakysime ar bus atsiskaityta už kūrą. Baigiant tiem apie kūro užpilimą. Tai va, kūro užpilimas viadoj su kavos pasidarimu užtruko 25 minutės. Minami Klaipėdą į antrą pakrovimą muitinę ir keltas. Go! Nu ką, esam Klaipėdai. Nespėjom išvažiuoti ir eisa jau pirmas perkabinimas. Kadangi Klaipėdoj dakrovimas tik tai rytoj. Tai planeriai
nusprendė, kad kitas vairuotojas pasiliks pasikrauti, o mes persikabinėjom ir dar šiandien lysim į keltą. Diena tokia, kad į keltą įvažinėjom paskutiniai. Nieko nėra, bet jau be mūsų nebeišplauks viskas. Ne tik RF numeris, bėgom į ofisą. Ofisą maloniai davė kitą numeriuką, ar tą patį patvirtino ir ramiai važiavom. Tai išplauksim, dar vilkikė netikslėma. Tai va, kaip važiuojam į keltą, tai keltą turėjom būti turbūt maksimum yra 8 valandos, kad reikia būti 8 valandą. 9 mes varom, da? Prieš valandą reikia būti. Mums dar 15 minučių, einam minutę į minutę. Tai įsivaizduokit, mes grubiai tariant 7 valandą iš bazės ryte išvažiavę su pakrovimais, perkabinimais, kūro užpilimais, esam be pietų šiandien, visiškai be pietų. Ir einam į keltą minutę į minutę. Tai tikiuosi, kad keltę pavalgysim. O šiaip šiandien gyvas 2 sumuštiniais ir 2 mandarinai. Sergei, 2 buterbrodai, 2 mandarinai atsivodė, da? Neprauda, šiuo buvau čia į kokį. Čia į kokį, o, čia į kokį šiuo buvau. Jei ne čia į kokį, šiuo.